Manto Kalniečio atstovaujamas Krasnodaro Lokomotiv nesugadino Žalgirio 70-ojo jubiliejų šventės. Sekmadienį vykusiame Akropolio taurės finale kauniečiai iškovojo pergalę 65-49 ir į viršų kėlė turnyro trofėjų. Nuolat klydę žalgiriečiai dar pirmajame kelnie pakliuvo į rimtą duobę. Krasnodaro Lokomotiv krepšininkai vieną po kitos rengė greitas atakas ir įgijo dviženklę persvarą 23-10. Antrajame ketvirtyje taškus rinktėjame Artūras Gudaitis ir Edgaras Ulanovas. O gynyboje Gintaro Krapiko auklėtiniai visiškai surakino varžovų veiksmus. Žalgiris kėlinį pradėjo spurtu 16-2 ir po 20 minučių žaidimo jau pirmavo 33-32. Po ilgosios pertraukos užpulti sunkiai sekėsi abiems komandoms. Vis tik į klampų žaidimą Lokomotiv krepšininkus įvėlę žalgiriečiai sugebėjo padidinti atotrūkį 44-39. Lokomotiv traukinys strigo ir paskutinėjame ketvirtyje, o žalgirio snaiperiai įsismagino. Tritaškiais varžovus baudė Džeimsas Andersonas, Artūras Milaknis bei Lukas Lekavičius. Ir finalinis sirenas skelbė įtikinamą Žalgirio pergalę. Žalgiriui Artūras Gudaitis ir Džeimsas Andersonas pelnė po 10 taškų. Robertas Jevtokas pridėjo 9, Artūras Milaknis ir Edgaras Ulanovas po 6 taškus. Lokomotiv komandoje išsiskyrė Derikas Braunas, pelnęs 11 taškų. Ričardo Henrikso sąskaitoje 8 taškai ir 13 atkovotų kamuolių. Aš nesakyčiau, kad šiandien mes labai lengvai laimėjom, matėm pradžią, kad pralošinėjom berods 15 taškų, bet vyrai rado jėgų ir perlaužėm rungtynės ir laimėjom. Aš nepasakyčiau, kad jos netgi ir vakar buvo lengvos. Tiesiog turbūt per savo gynybą, per užsispyrimą mes perlaužėm varžovus. Galvoju, jeigu šiandien būtumėm dar sumažinę tų klaidų skaičių, kur varžovai nubėgo ir įmetė paprastai, tai būtų dar geresnis rezultatas. Bet nu, per gynybą mes šiandien laimėjom, nes kaip sakė treneris, po trijų kelnių mūsų tritaškai buvo berods 13-0, tai polimų šiandien mes tikrai neišlašėm tik gynybą, tai taip ir laimėjome turnyrai, manau. Visų pirma, labai smagu, kad pavyko laimėti turnyrą, laimėti tikrai turnyrą 70-mečio proga ir laimėti turnyrą apžaidžiant tikrai geras komandas. Ir tad visus žalgirius ir galius noriu ir pasveikinti su ta švente ir ta proga komandos sirgaliams padovanota taurė. Ir vieną frazę visą sąlygą dėjo, čia ne boksas, jis nukį neduos, ką norėjot pasakyti? Na, aš truputį pastebėjau, kad vienu momentu, kai pralošinėjom vyrai, atsitraukė žingsnelį atgal, vengdami kovos, vengdami kontakto ir tas labai nepatiko, dėl to bandžiau atkreipti dėmesį ir galvoju, tai pavyko. Trečioji vieta turnyre atiteko Martino Pociaus Stambulo Galatasaray ekipai. Turkijos atstovai 89-71 nugalėjo Atėnų Panathinaikos. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.